Gerą vakarą, mėly GO3 žiūrovai, BCF Lietuvos krepšinio lygos kovos tęsės ir šiandieną su jumis mes keliaujame į Kėdainius, kur susitinka. Kozys ir Venskus yra kartu rungtynėlė Žalgirio dubleriuose, tos pačios kurto žaidėjo, iš Amangafičius, veidį krepšį dujo taškai ir lyginės. Štoli Jerubauskas ir Simas Jerubauskas metą bei pataiko. Priežiūrą čia prabėga. Kozys už toros taip ir nepastatė. Žiraras paligalinė linija ir čia nuspėjamas. Perdavimas keičiant atakos kryptį. Šiek tiek pasiseka. Nevėžiai optimet. Iniciatyvos turėtų imtis Makiūnas. Rungtynės su Mažeikiais galbūt nebuvo tokios, kur reikėtų daugio indėlio. Išmuštas kamuolys Briūtonui iš rankų. Galimybė Nevėžiai optimet. Galbūt ir neįtin efektingai, tačiau pakankai po šių žaidėjas. Ar jau spėjęs porą matų sužaisti Lietuvos krepšinio lygoje ir Nevėžio aptibėti. Gretose čia Venskus. Pataiko varžovo ir dar kartą labai netaikliai meta Estas. Ar vienas šansas Jonavos klubui? Kreišmantas. Trys taškai Lukas Kreišmantas pataiko. Zotovas prieš jį. Ebo iš trijų taškų zonos. Na reikia, reikia taškų iš Amito Ebo Nevėžio. Blizniukas, veidį krepšį prieš Kozį. Ir vienas prieš vieną Blizniukas įveikė Vitalių Kozį. Blizniukas, vėl jo prasiveržimas ir vėl. Ir vėl erdvės daro gynėjų tandemą. Vėl, Stepautė Venskus ir Džiraras baudžia. Išuima kamuolį Vaitkus, dar 5 sekundės. Nevėžio kapitonas, iki galo ir gerina šiek tiek situaciją savo įkomas. Kamuolį Blizniukui Zotovas, Zakas. Ir klysta ir Nevėžio aptibėt komandą. Čia Briūtonas iš viršaus, dar 2 taškai ir sprūkta gynyba. Briūtonas 7 sekundės, Kozys šį kartą neblogai sudirba gynyboje, bet Briūtonas šerė į veidą toli. Mangafičius iš 3 taškų zonas, pikė popas, kuris suveikė ir dabar iki. Oponentų trečiame kelinėje buvo sutraukta gynyba, dualą dabar jau tikrai iš 3 taškų zonas ir pataiko ir 3 taškų. Venskus, vidos ribo, žaidžia Jonaviečiai, Venskus iš 3 taškų zonos. Ir labai, labai reikalingi taškai Jonavos komandai vėl. Taip, aikštės gynyba, kurie taiko Nevėžis optibėt, Blizniukas iš vidutinio nuotolio ir dar 2 metai iš toli pataikyti jam nepavyksta. Reišmontas. Greitoje atakoje 3 taškai, 90-65 ir na, aikštėje ir spėja. Kita aikštės pusė pereiti Nevėžius aptubėtų, Mangafičius. Nepataiko jis, keriuojamas ir dėjimas išsprendė galutinai. Šių rungtynių likimą Jonavos klubas, jeigu po 2 ketvirčių dar tų klausimų šiek tiek buvo, tai šiame kelinės čia yra paskutinioje ataka klausimas, ar jie rengs. Sibet ekipa, kuri iškovoja dar vieną pergalę, dar kartą pasiekdama triženklę taškulį ribą. 105-93 galutinis šio vakaro rungtynių rezultatas.